Tai maždaug taip YouTuber ir gyvena, ne? Aš taip įsivaizduoju, žinau. Su tokiais ir gyvena, laksto vis ir vaikšto. Nu, mes žinau, kad patobulėjom ir va dabar pažiūrėk, kaip mums viskas čia gerai gaunasi. Jau čia mes filmuojam. A jau? Jau. Matai, jau va laikas. Linkėjimai Lietuvai, mamai, tetei, sesės vaikams, visai giminiai, artimiesiems, mylimiesiems, visai tautai, visiems. Tai grįši toj į Lietuvą. Tai gerai, tai dabar aš paklausiu ChatGPT, kas tu esi. Tai pasakysiu, ką parašė, gerai. Pasiruošęs? Vaidas Šukys yra žmogus, kurį būtų sunku sutalpinti į vieną profesiją. Vieni jį pažįsta kaip pirmojo lietuviško restorano vakarų JAV pakrantė įkūrėją, kiti kaip žmogų, kuris per maistą pristatinėjo Lietuvą amerikiečiams. Tačiau kuo daugiau skaitai apie Vaidą, tuo labiau susidaro įspūdis, kad restoranas buvo tik viena jo gyvenimo istorijos dalis. Atrodo, kad Vaidas yra žmogus, kuriam svarbu eiti savo keliu. Kol daugelis Bay Area lietuvių kūrė karjeras technologijų pasaulyje, jis pasirinko visai kitą kryptį – lietuvišką virtuvę, kultūrą ir bendruomenę. Vaidas mėgsta jūrą ir laivus, o tai dera su jo gyvenimo istorija. Atrodo, kad jam visada buvo svarbi laisvė, galimybė pačiam rinktis kryptį ir nebijoti išplaukti ten, kur kiti galbūt nedrįsta. Bet šį kartą įdomu ne tik restoranas ir laivai. Artėjant tėvo dienai, ChatGPT nerado straipsnių apie tai, koks Vaidas yra tėtis. Ir turbūt tai yra gerai, nes svarbiausi dalykai apie žmogų dažniausiai nepatenka į laikraščių straipsnius ar interneto paieškas. Tai dabar ginčysies? Kaip? Stebina. Matai, kaip Aš taip- apie tave pasakė. Aš taip turėjau truputėlį tokios, galbūt tokios, žinai, gal tikėjausi kažkaip, kad bus... Kažko kontroversiško? Jo, kažko ten prikapstė jau ten. Ne, mes neužsiemam tokiais. Ne, ir Ten, ChatGPT kur neužsiema. mokėsi, tarkim, kur ten ką darė, keliavo. Bet ne. Bet mes būtinai pakalbėsim apie restoraną ir pakalbėsim apie laivus ir pakalbėsim apie viską, bet mes šiandien iš tikrųjų pagalvojom, kad kadangi artėja tėvo diena ir tu esi toks, žinai, tėčių tėtis, tai reikia pakalbėti apie tave kaip apie tėtį. Tai koks tu esi tėtis, kaip tu manai? Kaip tu save apibūdintum kaip tėtį? Tikras tėtis, aš manau, yra, kuris girdi aplinką. O kas yra aplinka, tai mes žinom. Vaikai ar vaikas, artimi žmonės, mylimi žmonės, moteris. Nu, ta prasme, kiekviena situacija kitokia tėčio. Tai aš kaip matau save tame paveiksle to tėčio būti atsakingu labai, aišku. O tai kai tu girdi, tai tada tu veiki, o kai tu veiki, tada tu kažkokius rezultatus pasieki teigiamus, tiek vaikui, tiek aplinkai, tiek mylimiems, tiek šeimai. Ir čia iš tikrųjų labai toks Bet tai geras tavo atsakymas. daug tokių visokių, žinai, galima šnekėti čia dienom ir valandom ir mėnesiais, nes, nu, žinai, tėtis, galim šnekėti apie tos tėčius kaip tu nori, bet tėtis yra, kaip vaikai tą tėtį mato, jie gal geriau pasakytų, kas yra mano tėtis. Ar tėtis geras ar negeras. Bet vėlgi, kas yra geras, kai tu pagalvoji, čia tokia filosofija gili, kad wow, kosmosas. O tu jauti, kad tu pasikeitei tapus tėčiu, tu kaip žmogus. Kas be ko. Ta prasme, kiekvienas vyras, kuris buvo vaikinas, ar tiesiog vienišas vyras, jau vyras, kai tapo, kažkur pas juos genuose slypi tas, kad jam reikia tapti tėčiu.
Kaip aš manau, tas pats su moterim vyksta. Bet su moterim dar sudėtingiau, nes josgi išnešioja ir ten dar įvairiausias mokslas slypi už to. Bet jeigu kalbant apie vyrą, vyras, realiai kiekvienas sveikas vyras turi būti tėčiu, turi tapti tėčiu. Ir tai yra tarsi tas naujas gyvenimo etapas, ta branda pasirodo, nes aš daug sutikęs žmonių esu, kur tiesiog jie yra jau tipo brandus vyrai, mes esam brandus, ne? Mes tiesiog, mes protingi, brandus, stiprus, sėkmingi, versle visur, ten pinigų, visko turim. Iš tikrųjų, bet jie nėra brandus. Teik, atnešk tavo katikę. Nes jie yra netėčiai dar. Bet tuo momentu, kai jie tampa tėčiais, ta branda pasidaro visai kitokia. Ir kiekvienas vyras, ką aš dabar kalbu, supras visiškai, ką aš turiu tą galvoj. Nes, tu išleidi, tu sukuri žmogų sukuri. O žmogus, žmogutis, tai jisai tiesiog ateina į tą pasaulį. Tai, mes žinom, indų mitologijai netgi yra tai, kad pas juos skaitosi kiekvienas žmogus dievas. Čia skirtingus, aišku, jau nieko prieš krikščionybę neturiu tokio nusistatęs, bet aš šneku tai, ką aš pasaulį mačiau, supratau. Ir ta kūryba. Krikščionybė sako, kad kiekvienas iš mūsų turi šventą dvasią. Taip, šventą dvasią, bet indų mitologijose šnekama vedose, kad kai mes sukūrėm tą naują žmogutį, išleidžiam į pasaulį, tai mes dievai, mes kūrėjai, mes sukūrėm būtent tą žmogutį. Tai mes dievai, nes aš galvojau, gal tas žmogutis tampa mum dievu. Ne, mes dievai. Nes, žinaigi, taip yra su vaikais, kai tavo tas vaikas tau tampa viskas. Centras pasaulio. Čia gal kitoj mitologijoje. Ne, čia realybėj. Realybėj, bet mūsų... Aš pagalvok dabar, tavo dukra. Taip, tai centras pasaulio. Mes apžiūrėjom jos kambarį, ten jau tikrai tavo gyvenimo visas pasaulis centras. Jau labai tavo namai gerai iliustruoja tavo santykius su dukra. Nes čia, žinai, viskas padaryta jai. Dėl jos. Ne vien dėl jos, dar yra dar viena. Laksto. Ant 4 kojų. Čia ta, kur buvo atėjus pasirodyti. Ta iš vis vadovauja visam paradai. Bet, žinai, aš tave pažįstu labiausiai kaip tėtį, nes mes tikriausiai susipažinom lietuviškoj mokykloj ir visi savaitgaliai tu esi su dukra, visos šventės, visi tie savanoriavimai, padėjimai, budėjimai, renginiai. Man tai tu esi tėtis, kur, kaip pavyzdys, kaip tėčiai turėtų leisti laiką su vaikais, rūpintis. Esi labai įsitraukęs. Jo, tu labai įsitraukęs esi, taip atrodo, ne? Tai ar tu gali sakyti, kad tavo dukra yra dabar tavo, kaip gyvenimo prioritetas? Kažkas paklausė kažkokio psichologo, sako, koks yra gyvenimo tikslas? Atsakymas buvo, nėra tikslo. Tiesiog nėra gyvenimo tikslo. O kas yra? O yra tai, kad tu susikuri tikslą. Ne? Tu susikuri tikslą. Tai jeigu tu susikuri tikslą, kad tu nori būti kažkokiu tai ten parašiutininku ir visą savo gyvenimą sukasi aplink parašiutą ir tu daugiau nieko nenori daryti, tu ir gyvenk su to parašiutu ten. Šukinėk kiekvieną dieną, kol vieną dieną kažkas bus. Ar gal nebus. Bet ačiū Dievui, saugim. Tai tokius. Bet mes kaip tas tėtis, kaip vyras, kuris subrendęs, kuris turi vaiką ar vaikus, tai tiesiog čia yra kaip vienas iš tikslų gyvenimo. Tu privalai tiesiog rūpintis. Tu privalai dalyvauti su to vaiku visur. Tu privalai būti tėčiu tam vaikui. Tai čia yra tavo rolė, tavo tikslas, tavo pareiga ir tu tai turi daryti. O tai kaip kitaip, aš negaliu įsivaizduoti kaip kitaip, jeigu tėvas nebūtų šalia vaiko.
Nors suprantu, ten migraciniai klausimai, politiniai kažkokie ten, tremtinių, žinai, ten karai, dar kažkas taip, tai yra sunkus tokie momentai. Ir lygos, žinai. Lygos, jo, atsitikimai nelaimingi. Taip, tas tai taip, bet mes kalbam lygiam kely. Lygiam kely kitaip neįmanoma. Tai, žinai, ir čia gal sunku suprasti, nes tiek aš, tiek Rasa, mes augom su labai mylinčiais tėčiais, ir, žinai, ir aš manau, kad ir tu augai su mylinčia labai šeima ir tėčiu, nes tavo tėvai atvažiuoja ir aš irgi turėjau progą su jais susipažinti ir matyti, kokia, pas jūs yra tokia darni šeima, tai tu manai, kad toks, koks esi tu tėtis, dalinai irgi įtakojo, kaip tu augai ir kokį tu tėtį turėjai vaikystėje. Tai yra gyvenimo dovana, kai tu tikrai tau pasiseka turėti gerus tėvus. Aš manau. Tai yra džiaugsmas. O kas yra geri tėvai? Tie, kurie tave girdi vėlgi, patarė, priima, padeda, palaiko, daugelį atvejų palaiko. Va tas yra fantastika. Kai tu žinai, kad tu nusprendi kažką ir tave palaiko. Tu toks geras. Nu tai jeigu tėvai jau palaiko, tai daugiau nieks nebesvarbu. Tai einam į priekį. Ir eini į priekį ir tai tave įpučia to, žinai, pasitikėjimo savimi. Tai tas yra labai, tai dovana iš tikrųjų. Dovana, kurios aš, žinai, palinkėčiau visam pasauliu turėti tą dovaną. Tai aš daug išmokau iš savo tėvų, be galo daug. Tai aišku, juk pirmieji 7 metai vaiko vystymosi, tai juk yra pagrindai iš tėvų. Perskaitai kažkiek knygų? Knygų, mokslinių straipsnių, psichologija. Bet iš tikrųjų tu rašysi tėvystėje, ne? Skaityva knygas, domėjaisi. Taip. Sėkmingai turėjom iš Princetono seselę, kuri ruošė 9 mėnesius, kad vaikas namuose gimtų, o ne ligoninėj. Tai Nida namie gimė? Namie gimė, savo lovą. Jo. Namuose viskas fantastiškai vyko, viskas buvo labai gerai. Ir aš labai džiaugiausi, kad mes pasisekė toks įvykis, kaip senais laikais. Kaip žmonių prigimtis va tokia yra, ne? Mes tiek tos plastikos visur turim. Va džiaugiuosi, kad mes turim žalę aplinkui, mažiau plastiko. Bet tos plastikos tiek daug, kad žmonės, dabar save užmygdo visame kame. Tai va tokie dalykai, kaip, žinai, kaip dar tėvai turi tą sąmoningą, kad ir mano tėvai, kad ir daugelį tėvų matau, to amžiaus žmonės, jie turi tą tokį, žinai, natūralumą. Važiuojam į gamtą, šašlikiukai, ten, žinai, laužą užsikursim, pasidėsim, pabūsim, pasimaudysim ežere, šaltas vanduo, tas vienas, tai kas, šoksti, pasimurdai. Kaip gera, tiesiog. Tai dabar užtat tu čia arčiau gamtos, ne? Štai tu čia taip ir džiaugiesi, ir jūra, ir va čia gamta pas save. Ir tais barsukais, kur išsirikiuoja. Naktį, žinai, tik kakytė žybsi iš krūmų. Gamta, gerai, mes dar galim grįžti prie mūsų šaknų, kadangi mes vieni iš tokių senolių mūsų šitoj planetoje, tai mesgi kiek tarp tų pelkių gyvenam 1000 mečių. Uždaryti, tai užsidarė tiesiog savo norų, kiek suprantu. Tai pas mus ta gamta yra be galo, tas sąlytis su gamta. Mes vieni iš tokių žmonių, kur mes tą gamtą be galo puoselėjam, tik tai vėlgi, apie politiką galime kalbėti, bet Lietuvos miškai kertami, Lietuvos, ta gamta fantastinė, bet vis tiek žmonės atitolsta po truputį nuo jos. Vis tiek tie komfortai, tie vagonėliai iš Anglijos suvažiuoja, pristato, jau vis tiek plastikoje gyvmiegi, nebe palapiniai, nebe to, žinai, kokiam mediniam namelį. Aišku. Mes daug turim, kur palapiniai miega žmonių. Taip, aš... Žiūrėjau į mane. Jo, tai gamtininkai visiškai. Gamtininkai. Jie gamtininkai, jie chemikai dar, sakyčiau, irgi. Ne, jie tai ten šis talentai. Ir
ir jie labai tokie vykrus, moka labai greitai rinkti viską. Kaip chemija, kursą chemijos praeina, tada pradeda rinkti. Kažkaip pat. O taip veikia. O kaip tu iš vis atvažiavai į Bay Area? Kaip čia tavo pirma stotelė? Kaip tu iš vis pasirinkai? Kodėl tu nusprendai iš vis į Ameriką? Mes žinom, kad tu labai myli Lietuvą. Kodėl tu iš vis nusprendai į Ameriką kraustytis? Nu čia aš savo knygui dar toj nebaigtoj vis dar dirbu. O kada jinai išeis? Tai va, pabaigsiu savo miško namelį, kur aš galėsiu kaip tas... Toliau rašyta, ne? Kaip Tomas Manas Nidoj savo namelį rašė. Nu, ten jo buvo tik tai, aišku, didesnis. Jis tais laikais turėjo daugiau galimybių, aš tai pabaigsiu savo mažiuką, tai ir tada užbaigsiu knygą. Aš manau, metų bėgi tikrai bus. O kaip jin vadinsis, gali pasakyti? Jo. Jinai vadinsis... O tu rašysi po slapyvardžiu, ar tu kaip... Ne, aš savo vardu. Vadinsis jinai verslauti ar vergauti. Ai, tu čia dar tą pačią rašai. tą pačią. Supratau. 10 metų. Supratau. Atrodo 10 metų, jo. Tu jau vergauji knygai, žodžiu. Bet paskui jinai verslaus jam. Nu, matai, va, dėl to jūs dviesiai dirbat, kad suvedėt taškus. Aš taip nesakiau. Aš tiesiog noriu čia, jinai skirta bus paaugliams maždaug, jinai daugiau apie ryžtą, nes tiesiog, nu, va, ten ir bus minima tokie dalykai, kaip gyvenimas gali pasikeisti 180 laipsnių kampu. Tiesiog per dieną. Ne per dieną, per valandą. O čia tavo tai pasikeitė? Taip, mano tai buvo. Tai ten daug detalių visokių, aišku, bet jeigu trumpai, tai atvykus į JAV, tai... Bet tu visą laiką norėjai važiuoti į Ameriką, ar čia buvo tavo tiesiog sukrito taip? Ne, aš norėjau tik tai pamatyti Ameriką. Nes, žinai, 2000 metais... Taip, o tai atrodė kaip svajonių šalis. Tai kai buvo tas toks fantastinis kursas 4 litai prie $1. Ir kai mes buvom tokie, nu... vos ne palapinių gyventojai tuo laiku, tai mums labai ta Amerikos 90 metų įtaka, tie filmai, ta visa kultūra iš Amerikos, ne? Beverly Hills. Santa Barbara ir visas tas grožis. Gelbėtojai. Geltoni autobusiukai. Ir jo, bet tai kažkaip atvažiavau į rytų pakrantę, nes jau pinigų nebuvo į vakarų nuskristi. Ne, į vakarų tačiau reikia jau prakūtų skristi. Rytuose reikia pradėti. Pradėti rytuose. Jo, ir kaip studentas. Čia visi tada turėjo tą galimybę. O kur konkrečiai? Nu, aš pirmą naktį New York'e, Kolumbijos universitete. Tai davė pasireikšti truputėlį. Ten tą vadinamą bendrabučio barakinę lovytę. 2 valandytėm. Ir po to jau laisvi, su pusryčiu, pamaitino ir tada važiuokit savo tais visais keliais, kur jūsų kontraktai. O mano kontraktas buvo San Franciske, o pas mane $300 kišeniai švilpė. Tai aš net bileto negalėjau nusipirkti San Franciską. Tai traukinio reikėjo važiuoti? Tai, ten trumpai, jeigu tariant, tai aš ten matau toks stendas stovi ir ten kažkokios atvirutės priklijuotos. Ir žiūriu kažkaip, tokia viena atvirutė su dangoraižiais, tokiais aukštais viešbučiais, taip parašyta Ocean City, Maryland. Aš taip, kur čia dabar tas yra, taigi tais laikais telefonų nebuvo, nieko nebuvo. Tai aš taip galvoju, kur čia tas, nei pažiūrėsi, nei ką, bet nuotrauka atrodė labai neblogai. Tai žemėlapį kažkaip panagrinėjau, 4 valandos kelio nuo New Yorko. Žiūriu, autobusas veža studentus ten irgi nemokamai. O tu mokėjai anglų kalbą tais laikais? Nu taip, po mokyklos vidurinės taip, šiaip ne taip. Ir, pagrindinius tas dalykus susikalbėti. Ir iššoku tą autobusą ir vežais mane nemokamai. Su visais studentais į Ocean City ir ten mes vasarą praleidom fantastiškai. Ten dirbau po 16-20 valandų į dieną. Skambykloje? Ne, ten vėlgi, visa istorija buvo, bet man pasisekė rasti, per 3 dienas radau tokį viešbutį, tokį milijonierių italą, kuris ten valdė tinklą, jų ten 14 viešbučių turėjo. Ir jis man sako, aš taip atėjau toks, sakau, noriu dirbti registratūrai su telefonu ir kompiuteriu
ir žmonėm. Jisai sako, kaip tavo anglų, sakau, gerai anglų, viskas gerai. Aš toks buvau, žinai. O tai kaip tu su juo susikalbėjai su italų? Tai sako, my name is Vaidas. Taip pusiau, taip, žinai. Jis ten man, Bella, jis toks jau 60 kelių metų tuo metu buvo ir jis toks jau, žinai, nuo antro pasaulinio tenai gyveno New York'e. Tai jis ten dar kalbėjo angliškai ten. Ten jo pagrindinė frazė būdavo, what happened? What happened? Nes ten visą laiką kažkas įvyksta tam viešbutį. Tai vamzdžiai trūksta, tai registratūros tą veikėją tokia viena išgerdavo per daug, su tokiais ilgais nagais. Tai eidavo durų valyti stiklinių tų, ten žodžiu, šortai būdavo, nežinau, ten jau nebe tie netrumpas kelnes ten buvo, ten jau beveik nebebuvo jų jau. Ir tokia lakstė. Jai buvo irgi gal koks 60, bet sakau, tokia įdomi moteris ten dirbo. Ir jinai išgerdavo ir jis ją vieną dieną atleido. O tada aš perėmiau viską. Ir aš tada vadovau visam viešbučiui. Jis man sako, mums reikia daug tų valytojų. Sakau, be problemų, nubėgu į studentų aptarnavimo tokį centriuką. Ten gal koks 100 studentų laukia darbo, numerio ten socialinio to, sakau, turiu darbą, visi apipšyta mane, aš išsirinkau ten 7, einam visi. Atvedžiau, tai viskas, tai pradėjom, ten gyvenom, o po to su draugu tokiu vienu kartu mokėmės ir mes tada, jisai buvo Minnesotoje, aš buvau vakarų pakrantėje ir mes susiskambinom tais automatais, sakom, važiuojam keliauti per visą Ameriką, dviese, sakom, mes norim pamatyti tą visą šalį. Vis tiek mums davė 4 mėnesius dirbti ir 1 mėnesį keliauti. Tai visi studentai dažniausiai išvažiuodavo jau atgal mokytis, o mes dar sakom, tai reikia išnaudoti tą mėnesį. Reikia išleisti pinigus. Ten mes su konservais ir... Visą kalną, ką uždirbai. Senu automobilium, konservų pilną bagažinę prisidėjom ir viskio. Ir mes tiesiog... pasileidom į tą laukinių vakarų link su žemėlapiu rankoj. Mes ten taip važinėjom, ten buvom pasiklydę, benzinas baigėsi, ten pas mus, ten indėnai mus puolė, ten, žodžiu, vietiniai gyventojai. Žodžiu, mes ten tokius visokių, ten kaip filmas visas gavosi. Ir galiausiai, kai mes atvažiavom čia į San Franciską, kaip jau galutinė buvo Los Andželą, mes visą laiką norėjom tą Long Beach pamatyti. tą ilgųjį paplūdimį. Bet atvažiavom San Franciską ir ta naktis man taip patiko. Man tas miestas taip patiko, bent kažkokia energija tada. Tais laikais ta energija buvo labai stipri čia to miesto. Jis toks buvo kaip toks mažas žvejų miestelis. Tos tie laiveliai, tos žuvis, žuvų kvapas, ruoniai. Tai tu dar čia atvažiavai dar prieš prasidedant visam IT 2000-aisiais. Bet tai buvo .com-as, tas .com bumas. Bubble, jo. Bet jisai ką jis ten buvo? Tik gyventi nebuvo niekur vietos rasti, nes tas miestas buvo neišaugęs visai. Jis mažiukas buvo. Ir taip man patiko. Ir kadangi aš ten su mano... Žodžiu, užsibuvau per ilgai čia ir reikėjo pabaigti vieną ten tą skolą susitvarkyti. Nespėjau šios ir kažkaip metus reikėjo praleisti čia. Arba Lietuvoje, darant, ten praktiškai nieko nebuvo ką daryti tuo metu. Tai galvoju, praleisiu čia metukus. Eisiu pasimokysiu anglų kalbos daugiau, gal į koledžą įstosiu. Ir taip kažkaip, kai įstojo labai sėkmingai, labai greitai per 3 mėnesius. Ir jau po kalėdų kažkaip ten viskas labai pradėjo man ten čia fantastiškai eitis į priekį. Lietuvoje tie laikai tokie dar buvo blogi. Galvoju, reikia koledžą užbaigti. Užbaigiau koledžą, tada reikia universitetą užbaigti, užbaigiau universitetą, tada reikia dirbti. Tada galvoju, čia vis tiek atlyginimai geri, darbas geras ir taip, ta karuselė taip. Paskui karjera prasidėjo, paskui visokios galimybės, verslai, tas anas ir kažkaip... O tai kuriam etape atsirado restoranas? Nes mes, kai atsikraustėm čia su Gintarė, tai man atrodo, tai jau restorano nebeturėjai. Jau nebuvo, bet aš gyvendama toj rytiniai pakrantėje žinojau apie šitą restoraną. Jį tikriausiai visi žinojo, ne? Jo, daug ką žinojau. Tu ilgai turėjai? 7 metai. 7 metus turėjai restoraną, eik tu savo. Nes aš net radau šitam San Francisco Chronicles apie jį rašė. Ten daug kas rašė apie jį, tai buvo... Tas restoranas buvo pasiekęs ne tai, kad ten, vietiniai žino, bet jis jį plačiau žinojo.
Nu, tai iš Kanados būdavo daug žmonių, iš Meksikos atvažiuodavo, kažkaip pat lietuviai susižinodavo. Bet žinai, kaip atrodo lietuviška virtuvėgi tokia, žinai, kur nebūtinai visi jie mėgsta arba nori mėgti. Čia tik tu, aš va, tai švenčiu cepelinų šitų šaltibaršių šventę, o tu nešventi. O turėjot šaltibaršių meniu? Buvo šaltibaršių? Turėjom šaltibaršių, turėjom cepelinų, turėjom pagrindinius lietuviškus patiekalus. Bet žiūrėkit, man čia yra keli niuansai, kaip viskas vyko. Ir tie keli niuansai gaunasi, kad susipynė viens tarp kito. Sakyčiau, vienas iš tų niuansų man buvo toks truputėlį kaip širdgėla, kaip toks, užtenka lietuviams būti kukliems. Kiek mes galim save mažiau vertinti negu kažkokius kitokius maistus, kitokius dalykus. Aš kaip tada pakeliavau po pasaulį, aš mokiausi, gyvenau ten visoje Azijoje, pietryčių. Ir tada, kai grįžęs į Lietuvą, dar grįžau į Lietuvą pagyventi, dar Lietuvoje gyvenau. Tai čia, Dieve, tai palauk, mes čia kažkur prašokom. Tai čia daug labai visko buvo, bet čia aš kalbu po 8 metų Amerikoje gyvenant. Aš tada išvažiavau į Aziją, Azijoje pagyvenau 5 metus ir tada po 5 metų... Kur tu Azijoje gyvenai? Oi. Tai minčių šuoliai. Tai Azijai, žodžiu, ten praktiškai visur, bet Filipinuose mokslus baigiau, magistratūros ir tada Singapūrė dirbau. Ir tada aš ten visur visokius projektus vyšiau. Bet grįžtam į restoraną. Taip, ir tada, kai grįžau į Lietuvą, tada Lietuvoje man kažkaip atsivėrė tas, aš turėjau tokį startuolį, dirbau su to startuoliu ir po to man atsivėrė toks nežinau, kaip atsikėlė vieną dieną ir toks, žinai, balsas sako, tau reikia tiesiog puoselėt, garsinti Lietuvos virtuvę. Kodėl aš taip galvoju dabar? Ir pradėjau sujungti taškus. Kodėl? O todėl, kad studentiniais laikais, kai man labai sunku buvo studentauti, nes pinigų reikia, tai aš Lenkų restorane dirbau. Vieninteliam San Franciske. Pasisekė rasti, pasisekė įsidarbinti. O tu ten virtuvėj dirbai? Ne, aš padavėjau, po to tokį kaip viso restoranėlio vadybininku. Tai labai mes ten su ta šeima susiklijavę buvom, labai draugiški. Jie tokie suamerikonėję Lenkai. Kitokios jau truputėlį jau vis tiek mąstysena pasikeitusi. Be galo viskas vyko labai. Ir aš išėjau iš restorano, man tiesiog buvo graudu, nes, kaip šeimos išeini, žinai, palieki juos. Bet man reikėjo, nes karjera tai yra toks dalykas, kiekvienam vyrui svarbi. Tai tada čia buvo tas niuansas, kad prisiminimai labai geri, tu nori kartais gyvenime, kai būna tie ciklai, tu nori atgaminti tos prisiminimus. Va čia kaip truputėlį kartais ir klaida, bet kartais ir klaida dėl to, kad tu nušoksti nuo savo to pagrindinio kelio, bet vėlgi, tu pats susikuri tuos tikslus ir kelius. Aš tada sakiau savo, kad aš nušokau. Aš tada nuėjau truputėlį į tokį žvyrkelį su tuo restoranu. Aišku, jis ten labai sėkmingai vystėsi, labai viskas fantastiškai vyko. Bet esmė toje, kad mano vidinis buvo, supratau, kad man reikėjo truputėlį kitų kelių eiti. Ir būtų buvo visai kitaip tada gyvenime, bet kas ten žino vėl. Ir tada gaunasi, kad tai kitas, žinai, patirtis, kad pasaulyje tos visos virtuvės, jos skanios, jos ganėtinai neblogos. Bet mūsų virtuvė, kai tu pagalvosi, kiek yra vairiausios sudėties kiekvienam mūsų patiekale ir kiek užima laiko padaryti, tokius cepelinus, balandėlius, troškinius, šaltibaršius, žemaičių blynus, visokius tenai kėdainių blynus, vėdarus, dešras. Tai ta prasme, ten vokiečiai aišku, su tom dešrom gan žymus, bet visumoj, kas daugiau daro tokius dalykus kaip mes? Nieks, dėl to žydai ir vertina be galo lietuvišką virtuvę, nes jis supranta, kad ten daug darbo įdėta. Tai šakočius visokius. Tai kaip tu padarysi taip lengvai? Naminis maistas yra auksas šiais laikais. Ne vien dėl to, kad čia labai brangu tose restoranuose valgyti. Man tiesiog restoranuose dabar po to restorano verslo. Aš tada kaip koks gydytojas, ta prasme atvažiuoja į ligoninę ir jis mato viską savo akim, nes jis ten dirbo visą gyvenimą. Aš ne visą gyvenimą, bet aš atidirbau savo jau, ten 7 metai išlaikyti. Ir aš matau iš karto
visas problemas, viską kaip restoranas funkcionuoja, tiesiog čia kaip panašiai kaip, žinai, kaip kompiuteris, koks robotas eitų į pastatą ir nuskanuoja viską ir mato. Temperatūras, aukščius, kas aplinkui žmonės, tą aš irgi matau. O tai tu dukrai neleidi valgyti visokių ten greito maisto už tai? Ne, mes nevalgom iš vis greito maisto. Ne. Tai va, aš už tai ir klausiu, nes galvoju, tu Greitas dabar, kai maistas, žinantis viską, tai tu iš vis neleidi jai. Nu tai įsivaizduokit, tai bet kokį greito maistą nuvažiuoji, kiek tenai yra to aliejaus apyvarto. 100 kartų pervertas. Kiek jis kartų? Na gerai, bet net ir paėmus gerus restoranus, kad ir ką reiškia geras, ne? Tai realiai ar įmanoma turėti kokybišką maistą, Ne. nes jie vis tiek turi uždirbtą, ne? Tai jiegi negali manęs prašyti ten $500 už salotas, nes aš tiesiog nemokėsiu, ne? Nes aš tai galvoju, kad labai sunku rasti kokybiško maisto restoraną, nes vis tiek, kad tu gali geriau pasidaryti namie. Kokybiškas maistas pagrindė yra kas? Tai yra higiena, turi nuplauti, suruošti ir atsargiai labai ten tas lentutės keisti, pjaustyti mėsą atskirai nuo daržovių ten panašiai. Po to sudėtis. Šviežumas tai taip, bet sudėtis. Su šviežumu čia Amerikoje labai jie protingai viską daro. Viską žalia dar nepirnokę atveža. Ir po to nokina šaldytuvuose, ar ten sandėliuose. Tai kaip pardavinėja, ir kaip nusiperki, ir kaip tu laikai dar savo sandėlį porą savaičių. Tai taip restoranai egzistuoja, bet esmė tokia, kad aš kiek kartų stovėdavau tose eilėse, vos ne kas antrą dieną tenai, perkant tas visas žaliavas. Ir kai tu matai, kad, trumpai pavardinsiu, kiniečiai, indai, arabai, meksikonai, latinos, tarkim, tarp visi, čia pagrindiniai tie restoranų savininkai. Nes tų europiečių, tų prancūzų, italų, ten labai mažai liko čia visur. Ir praktiškai nieko, aš ten iš vis praktiškai europiečių nematydavau. Vieną kitą, tokį jau. Tai šitie visi yra 5 skirtingi aliejai bazai. Visi restoranai važiuoja į vieną bazę pirkti. Čia. Bazė, tai ta prasme tas restoranams specialus tinklas. Centras. Tai 5 skirtingi aliejai, nuo ten $40 geriausias, kuris ten jau, tarkim, ryžių ir avokado, iki pačią prašiausią $12 už kanistrą. Mes šnekam apie 10 litrų kanistrą. Tai įsivaizduok. Visi tie 5, ką išvardinau, 5 tautybės, tai tos grupės žmonių, savininkai, visi po $12. Visi, žiūri vežimėliuose, $12. Susikrovė tuos, vadinamas, kepimo aliejai. O tengi vieni kancerogenai. Ten absurdas. Ir jūs visi valgo tas visus takos, visus skanėstus, kiniečių. Bet tu sako, kaip skanu. Sėkmės. Vėži kiekvieną dieną save, taip, žinai. Bet jau, pavyzdžiui, yra vietų čia bei ėriai, kur tu nueitum pavalgyti. Arba nusivestum. Bet rekomenduotum. Aš, žinai, kai jau namuose, jau namai per toli, arba jau ten situacijos priverčia. Taip yra. Yra New Leaf Community Market. Tai tas New Leaf, tai čia yra toksai, Monterey, paskui Half Moon Bay. Jos tokios kaip Whole Foods. Ir Whole Foods tas pats. Tai tie stalai, kur būna daržovės. Pats susidėdė. Jo, pats prisidėti tie bufė. Nes jie kiekvieną dieną daro, nes jie visiškai išmeta, kas lieka. Ir rytoj jau bus nauja. Tai čia daug tų mažų tokių parduotuvių. Tai tokias neblogas. Prie manęs irgi tokia yra. Tos dar visai nieko, bet vėlgi, nežinom, kokius aliejus naudoja, nežinom, ar tas salotas plauna, ar tik iš maišelių ištraukia, supjausto ir valgykit. O kas jas nuplovė? Ūkininkai, su kuom? Ta prasme. Tai jeigu grįžtant prie restorano, yra taip, kad buvo kaip ir tas, kodėl mes prastesni už kitus su savo maistu, nes mūsų maistas yra labai kūrybingas iš tikrųjų, artistiškas, galima sakyti. Ne taip prancūzų ten visokie pagražinimai, bet mūsų yra artistiškas pačio patiekalo gamybai. Kaip mes iš tų bulvių padarom tiek skirtingų visokių patiekalų, tai čia yra kultūros atspindys. Ir tą aš visą norėjau perduoti amerikonams pasauliui tiesiog. Grįžtum atgal į restoranų? Ne. Ne. Ačiū.
Tai, žinai, Pasivaikščiau tuo vieškeliu. žinai, čia tavo žmogaus gyvenimas kaip upė, tu negali grįžti tą patį tašką. Tai matai, va, jau, kaip jis žinai. sako, tai čia tikslas kokį susikuri, tai susikursi per naują. Šiaip restoranas iš tikrųjų labai įdomus, Aha. labai žmonės ateina ten pasišneki. Ir jeigu tavo ta, žinai, aplinka tokia, kaip pas mane buvo, kiemelis, ten su tais medžiais, su tais ąžuoliniais, tais sunkiais stalais, turėjom lietuviško alaus, vyno ten, nu, buvo tokia knaipė, tokia gera knaipė, tokia, žinai, tokia taverna, ir tas skanus maistas, viską, ir švaru, be galo švaru pas mus buvo. 98% sveikatos ta apsauga duodavo procentų vertinimą. Nu tai tada pats ateini, man malonu ten būdavo būti. Aš kai planavau kelionę į Kaliforniją, dar kai gyvenau anoj pusėje, tai aš buvau užsiseivinus restoraną, kad čia reiks užsukti, įsivaizduoti. Kaip apie jį žinom, nes ten, žinai, kaip pagalvoju, ten Čikagoje yra visokių ten lietuviško, ne, bet aš ten jų nežinojau, bet vad žinau Kalifornijai. Tai ir aš pasakau, čia Rasai pasakysiu, nes tau pasakau kažkada anksčiau, aš darbe apsauginis mane pakalbino šitoj Kingo bibliotekoje, žinai, ir ten, žinai, pradėjau, tai iš kur tu esi, trale, ir aš, žinai, pasakiau, kad iš Lietuvos, sako, oi, aš žinojau, sako, šitą, žinai, restoraną, Vaidą, ir jis tai pasakojo apie baldus, sako, ten labai buvo gražus baldai. Ir tu dabar minėjai tos baldus, ne, jie ten kažkokie buvo ąžuoliniai. Jo, mes ten prisirinkom daug visokių senų tvorų, lentų, visokių tų Bet tai vis rastelių. tiek tu labai Ir daug mes valėm ten darėm. idėjai energijos į tą restoraną. Meilės, daug meilės. Daug meilės. Jis buvo populiarus lietuvių bendruomenėje. Buvo labai, labai. Nu, ta prasme, visiems viskas patiko. Per 7 metus aš gal turėjau 2 nusiskundimus kokius tik tai. Įsivaizduoju, per 7 metus. Ir tai ne iš lietuvių ten buvo. Nu, lietuviai dažniausiai nesiskusties į tavo veidą. Bet, aišku, žinai, visų skonių neįtiksi, nes lietuvių skoniai yra labai tokie užkietėję. bet amerikonų, ten buvo iš amerikonų. Bet ten įsidirbinėjimas jau buvo, ten jau tokie, bet tik 2. O visa kita. Bet tavo darbas restorane, tu daugiau sužinojai ir gal apie pačius produktus ir apie ten maistinės savybės, ne? Nes tu kažkokios specialus išsilavinimo tai tame neturėjai, ne? Nu tai matai, mama mano technologė, visą gyvenimą susijusi su maisto gamyba, su konditerija, tai dėl to medutis buvo labai populiarus. Tai mama tau daug patarimų galėjo. Tai jinai sudarė meniu valgiaraštį. Ne? Jo, jinai padėjo valgiaraštį sudaryti, apmokė mūsų personalą, mūsų virėjas. Nu ir tiesiog, ir tada jinai kaip ir tiesiog tik tai taip būdavo jai, tai kaip hobis, ateit padėti kažką. Nu vis tiek, sveikata tas anas, tai žodžiu jau nebesinorėjo tenai lysti į tos darbus, bet pagalba didžiulė buvo padėti va tą visą sudaryti. Bet tai čia iš maisto pusės. Iš maisto. Tai tu prisimeni restoraną kaip kažką faino širdžiai, žinai, kaip pagalvoji ir galvoji, kaip buvo faina. Labai. Labai, iš tikrųjų, šiek tiek yra nostalgijos restoranų. Jisai buvo gražioj vietoje, Alamidoje, saloje, paplūdimys netoli. Nu, ta prasme, jis buvo toks senam pastate, jis toks buvo toks, ta energija. Ten tie senukai savininkai buvo, jie vėja numirė, dar kai restoranas gyvavo, jie numirė jau, tai jų šeima perėmė. Vis tiek, bet jie rūpinosi manim, kaip tuo, žinai, nuomininku. Taip. Nu, jie kaip ir šeimos narių praktiškai, nes jie iš Jordanijos, tokie labai, be galo tokie draugiški. Gerai sugyvenam, su kaimynais gerai sugyvenam, ten visais azijiečiais praktiškai. Bet turėjai ten ir maisto amerikietiško? Ne. Tik lietuviškas? Tik lietuviškas. Matai, kokį mes praleidom, bet tai įsivaizduok. Visiškas lietuviškas maistas. O tai kas buvo meniu pagrindinis? Buvo apie 12 patiekalų. Buvo, tai cepelinai. Tai cepelinų kiekvieną dieną turėdavai cepelinų? Kiekvieną dieną religingai darydavom cepelinus kiekvieną dieną. Įsivaizduoji? Geras. Taip, opa. Nes, pavyzdžiui, yra, žinai, tų lietuvių, kas turi restoranus, bet jie neužsiema, ten, cepelinų ar ten šaltibarščių ar dar kažko dėjimų į meniu. Jie turi tuos restoranus, kurie yra einamo skonio.
O tu, jeigu įsivaizduoji, Cepelinus Kalifornijai turėtų kas dėti. Mano magistratūros laikais buvo toks vienas iš pagrindinių reikalavimų mums, baigiamiesiems magistrams. Sukurkit mėlynus vandenynus. Ką reiškia? Šalinkitės nuo raudonų vandenynų. Nu, tai ką reiškia raudonas vandenynas ir mėlynas? Nu, mėlynas tai kažkokios inovacijos, naujovės, kažkas tokio, ko dar aplinka žmonės nemato, neturėjo, produktai ir ten aptarnavimas. Tai aš visą laiką norėjau tą lietuvišką virtuvę, kaip tą mėlyną vandenyną, tiesiog pateikti amerikonams, kurie būtų, kas čia per 2 bombos, žinai, lėkštėj guli, žinai, su padažu ant viršaus. Bombos. Nu, atrodo, žinai, tokios. Bet, ta prasme, va tai ir yra, va, kad sukūriau, nu, ta prasme, sukurt, bet pateikėm visuomenį ir jinai priėmė jį, kaip naujovę, kaip ir 70% amerikonų ėjo valgyti. Ta prasme, kartais eilės stovėdavo. Nu, tai buvo fantastinis momentas. Taip gera, bet, žinai, taip gera, savo tradicinę virtuvę tu reklamuoji nežinomoje aplinkoje ir visi priima tai. Taigi čia yra didžiulis pasitenkinimas savo pačiam, kaip žmogui, ir dar už savo tautą stovyti. Ir čia ne tai, kad, žinai, ten į kebabą primėsim šiandien to, nes turistai nematys, nežinos, nesvarbu. O čia nieko tokio negali padaryti, čia visą laiką darai širdies ir kiekvieną dieną su labai tokiu atsidavimu, nes tu žinai, kad tai yra naujovė ir tu negali pavesti visuomenės. Ir Lietuvos kaip ir vardo. Jo, reprezentacija. Taip, atstovauja Lietuvą. Turėjai kokių žinomų žmonių, kaip svečių? Geras klausimas, jo. Turėjai? Taip, Stephenas Kingas buvo rašytojas. Po to... Keanu Reeves šalia praėjo, bet neužėjo. Aš tada kaip tik ir nebuvau tuo momentu, būčiau įsitempęs aš jį. Žinai, bent jau, imk kokį gintariuką, žinai. Cepeliną užkąsk. Čeburėką. Lipam į laivą ir plaukia. Tai kur tavo laivas, Vaid? Kur tavo laivas? Kur išplaukė tavo laivas? Laivas dabar pertraukėliai. Pertraukėlė dabar šiuo metu. Tokie laikai, truputėlį reikia, kad viskas susistovėtų. Taip ramiau, nes mes dabar nežinom, kaip visa ta Trumpo politika, ekonomika suksis. Mes nežinom, kaip, ta prasme, daug dalykų dabar spręsis šiam pusmetį. Jeigu viskas susidėlios labai patogiai ir gerai, laivas atplauks. Ir mes žinom, kad kainos toliau augs, infliacija, ta prasme, augs, kainų augimas bus ganėtinai neblogas. Čia, tai aš suspėsiu iššokti dar į tą traukinį ir mes turėsim laivą... Į kurį uostą? Mes turėsim laivą čia. Kuriam uostą čia? Man labai patiko Emervilio. Emervilio uostas, nes ten tiesiai įlanka, tu matai auksinių vartų tiltą. O tai kada jau tu plauksi per pasaulį? Aš žinau, kad tu plaukęs esi su... Dieve, kaip vadinosi tas laivas? Ambersail. Bet tu neplaukiai aplink pasaulį, tu ten gal tik kažkiek prisijungiai ar plaukiai. Jiegi ten didelė kelionė. Ne, tai jie ten darė labai daug atkarpų, jiems ten reikėdavo nuvežti laivą į kažkokią ten vietą, kur ten vyksta rungtynės, varžybos, ten kokios ten Rolexų, dar kažkokios, visokios ten jie dalyvaudavo. Tai jie pastoviai primdavo žmonės. Čia bet kas gali plaukti, ta prasme, su jais. Tai nereikia turėti jokio... Nieko nereikia. Tai mes su Gintarė irgi galime... Gali drąsiai su jais. Ir plauk nereikia mokėti. Nieko, ten viską... Linas ir visi kiti ten patyrė, juk jiegi praktiškai vadovauja, prižiūri ir jie išmoko. Iš tikrųjų. Dar labai neblogi apmokymai gaunasi. Čia kaip gyvenimo patirtis. Labai siūlau. Jo, prisimk dabar gi turi antrą jau. Tai dabar su 2. O kada tu gyvenimo patirtį darysi? Tai aš planuoju dabar, šią vasarą tai jau visi suplanuota viskas, o kitą vasarą aš galvoju, tai jeigu viskas susidėlioja su Trumpo politika ir su mano planais, tai aš galvoju, vasarą aš turėsiu jau labai gražų laivą Floridoje ir mes rinksim komandą iš Floridos, mes plauksim link Panamos, tai bus mėnesio plaukimas. Ir maždaug aš rinksiu kokius 4-5 žmonės atkarpom to mėnesio, tarkim, ten savaitę 2,
kas nori O po to prisijungti. išmetė iš Ne, po to jie saloj galės išskristi atgal, namo, ar ten likti, daryti ką jie nori. Bet jo, tai bus, aš planuoju kitais metais, vasarą. Tai mes galėsim kooperuotis, kas norės. Ir mes galėsim paskiščiuką kitą vasarą iš laivo daryti. Mes ties Havajais išlipsim. Suprantai, Havajai, Gintarė, nepakeliui. Gintarė tik į Havajus plaukia. Bet Karibų šį kartą praplauksim visus. Ai, ten pro tos visas. Jo, visas salas galėsim pasirinkti, ką norėsim. Ar taip aplink Kubą, ir po to ten šokinėti per visas salas. Ar palei Meksikos krantą plaukti. Kaip, pažiūrėsim, kokie maršrutai mums tenkins labiau, kaip oras, kaip, ta prasme, visus tos sąlygos aplinkybės. Bet jo, laivas ganėtinai bus didelis, 4 kajutėm, vietos daug, ten kokiem 5 žmonėm, ten bus fantastika. Tai va, visi dabar privalo pirmiausia prenumeruoti mūsų podcastčiuką, kad galėtų plaukti. Jo, nes atranka bus per mūsų podcastą, taip? Nežinojau, kažkas naujo. Žinai, sako, jeigu gali įsivaizduoti, tai reiškia gali ir padaryti. Tai tu net jau matai 4 kajutės ir visą kitą, tai gerai, geras ženklas. Tai čia laiko klausimas, jeigu laiko būtų šiandien, tai ir šiandien viskas įvyktų, bet laiko nėra. O iš kur tą turi laivam meilę? Tu augęs esi Klaipėdoje, ne? Vaikystės vasaros Nidoj, Klaipėdoj. O tos vasaros labiausiai įsimintinos. Nes, ką žiemą, ta prasme, eini į vidurinę mokyklą. Koks ten gyvenimas. Aišku, ten savai buvo visas gyvenimas, bet Klaipėda man labiausiai įspūdį buvo palikusi, nes Klaipėda vaikystė, Klaipėda pastoviai keltai, pastoviai uostas, pastoviai tas dyzelio kvapas, tas veiksmas, kranai. Ir ta prasme, žinai, kai vaikui kažkas įstringa, tai įstringa. Ir ta meilė praktiškai neišeina niekados. Ir aišku, senelis su kateriais ten plukdydavo ir šiaip su laivais plaukdavo. Ir po to, kai jau po 12, kai tu jau tampi jau žmogum, savistovė jau laisvas, gali daryti, ką nori, tai aš viską darydavau, kad tik susėt su laivais. Prasme, bet kur, visokie keltai, ten Suomijos, Švedijos, jeigu galimybė yra, tai Ai, tai tu už tai ir karjerą rinkaisi susijusią su laivais? Ta prasme, laivai tai yra logistika, o logistika tai yra prekyba, verslas, pasaulio verslas. Tai aš baigiau tarptautinį verslą, o tarptautinis verslas labiausiai susijęs su pervežimu. Kaip kitaip? Tai pervežimas ir yra vandeniu 90%. Bet tu kiekvieną dieną eini į ofisą ir per langą matai vandenyną? Mūsų ofisas, biuras. Tai mūsų uostas yra upinis dėja. Tu į upę žiūri. Tai žiūriu upę kiekvieną dieną, bet upė ganėtinai plati, jinai žalia labai, palmės ten visokios. Ir tu gali vizualizuoti ten vandenyną. Aš matau įlanką dažnai čia, tai aš kažkaip tos nostalgijos neturiu per daug, nes upė, žinau, kad šitos upės vis tiek įlanka, kur aš ten pastoviai plaukiusiu ir vandeninas, aišku, šalia. Čia viskas taip kažkaip psichologiškai, kad, gerai upė, bet tai žinai, kad čia mes esame labai šalia. Bet jeigu galėtum pasikeisti čia į vandenino uostą, keistum? Aišku, pirmą minutę, taip. Sekundę. Jo, iškart. Nes, aišku, ten pavyzdžiui, locmanų biuras. Nežinau, kas. Ta prasme, locmanai, kurie įplukdo laivus. Jie tokie vietiniai vadinasi kapitonai. Nes tie visi laivų kapitonai, jie negali tiesiog į nežinomą uostą ar žinomą, bet nesvarbu, įplaukti tiesiog taip. Čia dėl saugumo, dėl navigacijos. Ir, pavyzdžiui, ten tų locmanų biuras yra San Franciskas, kai turi lyginius ir nelyginius tuos dokus, ne? Pyrai vadinasi, pier. Tai lyginiai už tilto į kairę, jeigu mes žiūrėsim į miestą, o nelyginiai į dešinę, kur ir kruiziniai atplaukia, kur Pier 39, tas žymusis. Tai va, tai tas 35, 27, tai čia kruiziniai, o 15 yra locmanų biuras, pačiam gale. Ir langai taip aplinkui, taip į visą įlanką.
ir tu matai kiekvieną laivą praplaukia. Aš jiems pavydžiu. Nu, bet aišku, jų darbas yra kitoks nei mano. Man atrodo, jie pavydi man. Dėl darbo savitumų. Bet dėl biurų jo, pas jos biuras yra labai fantastinis. Ai, bet tai aš galiu nuvažiuoti šiandien, atsisėsti šalia jų biurą ir žiūrėti įlanką. Žinai, kai vaikai užauginti būna, kai jau medžiai prisodinti, namai sutvarkinti ir... Tai tau nebedaug trūksta. Knygos parašytos ir štiegi. Pinigai uždirbti ir darbai padaryti. Tada kas belieka? Tada susikuri dar naujų tikslų. O naujų tikslai tai yra džiaugtis gyvenimu, ten plaukti aplink pasaulį. Galima vieną variantą pasirinkti, kai daug kas irgi tokį variantą pasirinko iš Amerikos persikėlė į Europą su laivais savo. Kažkur ten pasirenka gražias vietas Italijoje ir Graikijoje, pasistato tos laivus marinose ir vasaras leidžia Lietuvoje, o paskui jau rudenį išvažiuoja, ten būna. Plaukia po Viduržemio jūrą. Na taip, nes ten nebūna tokių beprotiškų audrų ir tornadų, kaip audrų būna, bet Floridoj. Nu jo, tornadų ne, bet taifūnų tokių ne, bet būna audrų tokių, Viduržemio jūra būna tokių ganėtinai stipresnių, bet nu tai tau nereikia būti per tas audras jūrai. Ta prasme, tu visą laiką gali greitai slėptis tarp kažkokių salų. Ir ten infrastruktūra jau šimtmečiais ten sudėliota. Ten Italijai, Graikijai, tai ten yra gyvenimas. Taip, ten yra jau ypač iš vandens pusės. Nes daug žmonių nesupranta, bet aišku, tu turi mėgti. Nes, nu, yra niuansai. Kad tu keliauji tarp salų, tai tu pasvirimo gauni, kai tu tranzite būni. Pasvirsta ir tu varai, jeigu didesnis vėjas. Jeigu mažesnis vėjas, tada tu tiesiai plauki. Mes išbandėm, žinom, nu, bet, nu, San Francisco įlanka, žinokit, čia yra viena iš tokių sudėtingiausių įlankų pasaulyje. Ir mes ją atlaikėm. Jūs atlaikėt. Aš labai buvau, iš tikrųjų, aš džiaugiausi jumis, nes jūs... Kad jūs neiškrytot iš laivo, ne? Čia viena. Ne, taigi jis prainstruktavo, ką daryti. Čia viena, čia būtų buvę jau operacija rimta, bet, ačiū Dievui. Bet kita tai, kad jūs išlipot iš laivo po to, jau po plaukimo labai taip, ganėtinai, nu, nesusitresavus. Dar bendrauja, man. Jo. Arba ir po kešiuką pakviečiam. Tik mes turim video, reikės įdėti, ne? Iš mūsų nuotykio. Tai va, aš tada buvau nustebęs, kad jūs viską atlaikėt gerai. O, tai klausyk, Vaidai, mes žinom, kad tu tuoj turėjai kepti tortą savo dukrai. Gimtadienis, ne? Taip. Tai kokį tu tortą ar pyragą kepsi jai? Aš sugalvoju tokį, kad čia aišku tos konditerijos specialistus visokius labai ten nustebinčiau, aišku, su savo tokiom idėjom, bet tai, kadangi aš tas knygos, kai vada grįžtu į truputėlį, kad nepabaigiau dar, bet pagrindinis pavadinimas knygos yra Be ribų. Be ribų. Tai ten potekstė buvo verslauti ir vergauti. Taip. Tai pas mane ribų nėra kepimai irgi. Tai dėl to ir sugalvojau, kad darysiu, ten sumaišysiu, padarysiu tokį šokoladinį, tokį kaip biskvitą. Ir, nu aš nekepėjęs, aš prisiekiu, kad nemoku aš kep daug, bet bandau. Bet kartais pavyksta. Tai tą tokį biskvitą supjausti į gabalus ir tada padarysiu tokį skanų kremą tokį. Bet tokį naminį. Jis bus toks turtingas, toks saldžiai rūgštus, toks gretininis. Ir padarysiu aš tą kremą tokį, tada tu sutepsiu aš juos su tais sluoksniais, bus daugias sluoksnis toks, ir ant viršaus braškim dekoruosim. Labai. Tai va, tai aš kaip ir sakiau, pavyzdžiui, kiek jūs žinot tėčių, kurie kepa savo dukrom tortus, ne? Vat kiek, aš pavyzdžiui, nežinau, va, tik vieną žinau. Ką palinkėtum
visiems tėčiam tėvo dienos proga? Tai aš palinkėčiau jiems, kad, jie bandytų progresuoti tame visame, nes atperkamumas po to yra labai didžiulis. Nes jūs įsivaizduokit, ką jūs investuosit nuo pat pirmos dienos, kai jūs turit vaiką, iki kol tas vaikas užaugs, po to jūsų gyvenimas bus visiškai kitoks. Jūs suprasit, kodėl, atsakymai pareis. Man dar kol kas neparėjo, nes dar neužaugo, bet eina jau. Bet eina, jaučiasi. Ir ta visa atsakomybė, ir graža, ir tas ryšys yra vienas iš tų, kur, ta prasme, čia labai sunku paaiškinti, čia daugiau yra viskas širdyje, bet tas ryšys yra, ta prasme, tai tavo kūrinys, tai koks dar gali būti kitoks ryšys. Tai va, ištvermės tiems vyrams, tėčiams ir naudokitės progą, kol mažiukai, kol dar neužaugo iki ten jau pilnametystės, nes ta proga jinai išeis, o po to liks tik prisiminimai. Tai... Nebent dar 6 vaikučiai. Arba nebent dar. Gaminkit. Reikia Lietuvos kelt gimstamumą. Mūsų taip tauta nyksta, tai reikia ją palaikyti. Tai aš manau, jūs kaip nors susitvarkysit, visi susitvarkė ir jūs susitvarkysit.